Šalia manęs Kuršių komandos vadovas Žygimantas Šeštokas. Sakykit, Žygimantai, plius 9 po dviejų kelinių tenkinantis rezultatas. Šiuo metu taip tenkinantis, bet dar yra 20 minučių gyvo žaidimo, tai pamatysim rungtynių pabaigoje, kaip seksis, tuomet galėsim spręsti, ar tenkina ar ne. Ar Jaylenas Riley šiandieną vėl panašus į save? Taip, jisai žaidžia taip, kaip moka, taip, kaip gali ir daro geriausiai, kas sugeba, tai meta taškus, tuo pačiu jis asistuoja ir komandos draugams. Tai... Prieš pat rungtynes pasirodė informacija, jog Grantas Vasiliauskas paliko komandą, prisijungė jis jau prie Jonavos ekipos. Ką galite pakomentuoti apie šią situaciją? Tai buvo Granto toksai noras ir mes kaip komanda, kaip organizacija tikrai netrukdėm žaidėjai išeiti į kitą komandą ir tiesiog asmeniškai Grantui linkiu kuo didžiausios sėkmės. Daug kalbų pastaruoju metu apie Jaylena Riley. Ar yra prasidėjusi šio krepšininko medžioklė ir kaip pavyksta vis dar išlaikyti Palangoje? Skaniai maitinam, tai ir pasilieka pas mus. Na ir kokia būtų prognozija vis dėlto antrąjį rungtynių pusėje? Aš labai noriu tikėti, kad mūsų vyrai išlaikys koncentraciją ir pabaigsim rungtynės teigiamų rezultatų. O antrąjį sezono pusėje? Antrąjį sezono pusėje turim, šiek tiek esame įkritę į nedidelę duobelę, tai būtų labai smagu šiandien išlipti ir toliau tęsti gerą pasirodymą. Ačiū už komentarą.